Man dar keista, kad mane šiaip komiku vadina. Čia, žinai, kaip kokia nors žvaigždė išleidžia vieną knygą ir jau rašytojas. Aš panašiai dar komikas jaučiuosi. Ta pati Justina turi gerą bairį, kad vyras turi būti arba stiprus ir turėti didžiulį falą, arba kingas, kad suviliot moterį. Bet tai yra tai tiesa. Tai va, daug apie mane pasako. Visi galvoja, kad kai aukštas žmogus kabini modelius, aš tai kabinu lemputės. Galėtų būti paveikslas. Čia geras. Nu, čia bairis iš pirmos ten. Mano pirmas buvo apie 1,90 m žmonės. Jūs žiūrite Klaipėdos jaunimo teatro podcastą Ant liežuvio galo. Šiandien aš esu užkimus, nekreipkit dėmesio. Bet turiu labai fainą svečią. Jis yra Taško teatro aktorius, tėtis, yra svarbu paminėti, ir šviežiai iškeptas, naujai sukurtas Klaipėdos komikas. Tai yra Memel Comedy Company įkūrėjas Gediminas Povilavičius. Aš atsisėdu. Gedai, tu dabar taip. Pasakyk. Memel Comedy Co. Co. Ar Memel Comedy Company, tu pats pasakė, ar ne? Gal pavadinimas toks? Kodėl tas Co? Nes labai yra toks humoro klubas ir visi rašo club. Ten, mes kažkaip norėjom būti, kad kompanija esam. Kaip kompanija draugų ir kaip kompanija, kaip mes... labai galingas verslo monopolis. Tai mes kažkaip uždėjom tą ko ir dar kažkada galvojom, kad gražiai skamba M ir C2, kaip Einšteino, bet kažkaip šitas mūsų taip ir nenukeliavo daugiau. Tai taip ir gavosi Memel Klaipėda komedija, kaip ir aš. Nes aš žinai pagalvojau, tokius seni laikai būdavo Valinskas ir ko. Tai galvoju, žinai, gal čia referencijas į šitą? Ne, jokio referencijo. Į šitą tiesiog kompaniją kaip draugų, nes mūsų vienas tikslų, tai kur bendruomenė, kažkai Klaipėdai. Nu, super. Nu, gerai, pašnekėsim dar apie tai. Kaip tu jautiesi? Viskas gerai? Jo, yeah, all good. Gerai. Tau scena, kameros, ne problema, ne? Nežinau. Tikriausiai. Šitas rubrika, kur reikia parekomenduoti šioje kūrinį. Jo, nu tada pasakyk, jo. O, jo. Dabar pagausiu. Ne, aš dabar nelabai ką turėjau žiūrėti, bet aš labai mėgstu istoriją, sociologiją, politiką. Ir yra labai fainas YouTube kanalas, jis gan sunku įžiūrėti, prasme, negali ten maistą gamindamas. Tai yra What If Old History. Sen pradėjo nuo alternatyvios... What If All... Bijausiu melot, bet... Old. What If Old? What If Alternative History. What If Old History. Okay, aha. Ir jis labai fainas, nes jis taip nagrinėja visokius socialinius, politologinius aspektus. Aišku, jis daugiau kalba apie Ameriką, bet daug kas tinka ir Europai. Tai aš kadangi labai mėgstu istoriją, politiką, domina mane, tai aš jį labai žiūriu. Toks, kas fainai, kad labai daug pasitikrini, kad ką tu galvoji, kad mąsti ir kaip yra, ir pasižiūri jo, o, okay, žiūrėk, šiaip gal ir taip gali būti, ir biškį sulaužo tavo nusistačiusius dėsnius galvoji. Tai okay, tu visai protingas vaikinas, nėra, kad taip ar ne, čia komedija, vien tik tai bairiuk ir taip toliau. Gal. Iš tikrųjų, žinai, aš pamiršau pristatyti ir net norėjau, dabar galvoju, reikia pristatymą iš naujo padaryti. Aš manau, kad dabar mes pralaušime visus ledus mūsų ant liežuvio galo, nes komiką pasikviesti yra svarbiausias dalykas, jeigu nori, žinai, turėti kažkokio daugiau peržiūrų ir taip toliau. Taip, taip. Net kažkoks vyno podcastas buvo pasikvietęs žymų Lietuvos komiką tam, kad, žinai, peržiūros ir šoktiltų ir pramuštų YouTube algoritmus ir taip toliau. Tai štai kodėl tu esi čia? Supratau. Tai tau yra labai didelis expectations, kad čia dabar tu turi jokauti daug bairiukų. Tai aš supratau. Man dar keista, kad mane šiaip komiku vadina. Čia, žinai, kaip kokia nors žvaigždė išleidžia vieną knygą ir jau rašytojas. Taip. Aš panašiai dar komikas jaučiuosi, kur dar kiek čia yra pusę metų ir dar kažkaip, kas tas komikas, kaip pinigus gauni, kai gyveni iš to, kai žmonė, kad, nu, bet aš čia gal dėl termino neapsimoka ginčytis, bet nesijaučiu dar taip, o aš čia komikas. Bet man atrodo, tas aspektas, kai gauni pinigus jau... Na, aš taip įsivardinčiau save jaunesnysis komikas. Žinai, kaip būna, chemikas ir jaunesnysis chemikas. Tai aš, junior, taip. Jo, aš junior komikas dar esu. Tai labai gerai. Po to, žinai, mid, jo, senior. Jo, mid, tada jo. Senior ir tada CEO. CEO comedy. Jo. Nu gerai,
Tai einam prie knygų burto. Šito mes neišimsim. Gerai. Šitą mes padarysim. Tai pabandyk dabar, tiesiog, bet kokią knygą, kuri patraukia tavo dėmesį, paimti ją, atsiversti bet kokį puslapį, durti ir paskaityti. Gerai, šitą patogu pasimti. O, grafas Montekristas. Labai gerai. Jėga. Ir man dabar kaip šitą jo, daryti. Tai bet kur atsiversi. Gerai, tai tu pasakyk stop. Nu gerai. Stop. Gerai. Ir man paskaityti. Tikrai taip. Ar vertėte siuvėjo amatu? Taip, tačiau amatas nesisekė. Jau geras. Tame prakeiktame Marselyje taip karšta, kad ten tikriausiai visi netrukus visai liausis rengėsi. Beje, dėl karščio, gal teiktumėte truputėlį atsigavinti, ponas abate? Mielai, atnešite man butelį geriausio jūsų vyno ir galėsime pasikalbėti, jeigu jums patiks. Kaip įsakysite, ponia abate, atsakė Kadrusas. Nenorėdami praleisti progos parduoti vieną iš paskutiniųjų butelių kahoro vyno. Galėjau kokį lengvesnį išsirinkti sakinį. Žinai ką, aš norėčiau tau pakomentuoti. Dabar prieš ateidami, tu sakei, kad žiūrėjai podcastus su abiem donatais. Mhm. Du donatai, kad ir kaip būtų jokingi. Tai su Stakienu ir su Želviu, bet kad kažkas tau sakė, graži ir ta galinga vadybininkė, kad galėtumėte su Stakienu daryti podcastą, nes įdomiai ten lalala. Tai jūs dabar, ir antras žmogus per mano didelę karjerą šito podcasto, kuris skaito daugiau nei vieną sakinį. Stakienas ir tu... Užeigos kieme buvo pilna iškinkytų vežimų. Moteris ir tarnaitės, ką tik išlipusios iš vežimų, purtėsi dulkės nuo drabužių ir lygino raukšlės. Visi smuklės langai buvo atlapoti iki galo. Žmonės lošė kortomis, gėrė žirbuliuojantį punšą, salės gale, už nuleistos uždangos kažkas išklypusių pieninų užsidegęs skambino Ak Valdemarai. Matai, mes gal tą dėmesio norim, matai, egoizmas tas. Kur, žinai, kur iš vieno sakinio, kaip poezijai, gali prisigalvoti prasmių, o kai perskaitai visą pastraipą, tai jau čia kaip ant delno. Tai va, nesisekė amatas. Tai ar moki siūti? Ne, labai nemoku siūti, ne. Nemoku siūti ir nežinau, kuris čia amatas dabar galvoju, čia nesisekė. Kuris tau nesiseka, ne? Kuris nesiseka. Tai teatras, nes komedija. Taip išeina. Tai va, čia, žinok, labai gerai ir pasukomus, nes iš tikrųjų aš ir norėjau taip ir paklausti, kodėl ta komedija, ar tikrai teatras, iš teatro sunku išgyventi, žinai, kad reikia, nu jeigu rimtai taip kalbant, ne, kad reikia ieškoti kažkokių papildomų pragyvenimo šaltinių, ar ne tik pragyvenimo, bet ir papildomas veiklos. Tai aš čia nieko naujo labai nepasakysiu. Tikriausiai ir nežinau, ką čia kalbėjo Klaipėdos jaunimo teatro aktoriai, visų neklausiau. Tiek Taško teatro aktoriai esam nevalstybinis repertuarinis teatras. Ir tikrai nėra, kad čia taip pavadinkim pinigais lytų. Ir aišku, aš ten atėjau nesmagu buvo. Nenuėjau, kad o čia pinigų pasidarysiu dabar iš komedijos. Bet yra tame minimali dalis tiesos. Pavyzdžiui, aš už stand-upą daugiau gaunu negu už spektaklį, kaip tai bebūtų faina ar liūdna. Tai yra tame faktorius kažkoks papildomas, kad tu gauni papildomų finansų. Nes šitą gal pirmą vasarą, kur pasistengiau kažkaip visada per vasaras kažką dirbdavau, ko nelabai mėgdavau iki galo. Ar ten vaikų kokioj stovykloj, ar ten dar kažką. Ir kažkaip buvau tokį užsibrėžęs tikslą, kad šią vasarą dirbs tik tai, kas man patinka. Tai nežinau, ar nereiks pinigų iš kažko skolintis. Tas mašinas technikiniai pabaiga, bet kažkaip gal viskas baigsi, bus gerai. Tai jo, yra faktorius, kad stand-upas atneša šiek tiek papildomų pajamų ir tas yra fainai. O kodėl tu apskritai atėjai į šitą specialybę, į aktorinį? Tu esi iš Panevėžio, ne? Ten visai yra stiprus teatro, kaip čia pasakyti, teatrinis kontekstas Panevėžyje ir Miltinis ir mokyklos yra tos tokios, dabar aš tiksliai nepasakysiu, kuri ta mokykla, kuri... Miltinė yra teatras ir Miltinė gimnazija yra skaito mokykla. Kuri yra ir tipo, kad teatro yra sustiprinta, ar ne? Nu, pavadinkim. Ar tu šitą baigiai, ar ne? Ne, aš baigiau Balčikonio gimnaziją.
Nors mes kažkada esam skaičiavę, kad Balčikonio gimnazija ten liktai net ir daugiau aktorių ir režisierių yra išleidusi. Mm-hmm. Tai taip truputį, o mes šiek tiek tiesni. Nežinau, kodėl pasirinkau. Man šiaip, aš buvau toks tinginukas, bet man mokslai gan sekėsi. Mhm. Šiandien tikrai nebuvau moksliukas, nesidėjau prie knygų, bet kažkaip ir egzaminus ten, pavadinkim, neblogai visai išlaikiau. Vis labai keista lietuvių blogai išlaikiau, saliginai. Man ten tikslėjai labai sekėsi. Rimtai, gerai. Aš manau, kad aš labiau tiksliukas esu. Ir aš tik atsimenu, kad buvau gal darželį, nežinau, ten 5-6 metų ir mums reikėjo suvadinti kažkoje lapę. Gal ten buvo teatras, gal ten buvo stand-upas, aš nežinau, bet kažką ten pajokavau. Ir man buvo faina, kad aš galiu paveikti žmonės kažkaip tuo, ką aš darau. Ir dar, kad kažkaip teatras toks nebuvo... Mokslas tai mokaisi, tenai matematika, geografija, dar kažką ir yra tos taisyklės. O teatras tokių neturi aiškių taisyklių. Jis turi tas taisyklės, gali sakyti. Šitas pusės neturi to aiškių taisyklių. Ir man buvo patiko tas, kad... Yra kažkoks neapibrieštumas, kuriame tu gali žaisti, daryti nesąmonės, durniuoti arba labai rimtai kažką daryti. Tai, man atrodo, tas patraukia ir aš labai rutinos nemėgau, nors dabar norėčiau rutinos. Bet tai klausyk, tu sakai čia, ta prasme, kad gal darželis, 5-6 metai, bet... O tas tarpas nuo darželio iki rinkimosi profesijos beveik... Kiek čia, palauk, nebesuskaičiau greitai, 12 metų tarpas, ką tu veikiai, ir, nu, nes tikrai, žinai, tas, kodėl pasirinkai, baigęs egzaminus mokyklos, pasiėmęs atestatą, tipo, varau į teatrą, į dar stojamuosius, kam irgi reikia drąsos. Ir taip toliau, tai, nežinau, man tai atrodo, kad kažkaip visada tas teatras ir buvo, ten jau mokyklai ir panašiai. Aš net, tai vaidindavai mokyklai? Jo, nu tai aš ten tie grybų karą atsimenu, ten baravyką vaidinau, ten paskui tie mokyklas renginiai ir taip toliau, kad tikriausiai ten visi aktoriukai yra didžioji dalis yra praėję. Ir aš jokiuosi, kad aš išpildžiau abių tėvų norus, nes mama norėjo, kad aš būčiau krepšininkas. Tėvas norėjo, kad būčiau kunigas. Jis yra keistos dvi nesdarinos specialybės ir tikriausiai aktorius yra kažkas tarp krepšininkų ir kunigo, jeigu sujungtum. Tai aš va, gal man pavyko... O tu vienas vaikas šeimoje? Ne vienas, turiu sesį, dabar būsima žurnalistė. Tai gal irgi panašumų yra. Mhm. Kodėl tėtis norėjo, kad tu būtum kunigas? Nežinau, kažkada jo klausiau, sakė, bus pinigų ir mergų, bet man atrodo, jis jokavo to momentu. Kad... Irgi biški prie bairio. Gal irgi biški prie bairio. Tai va, man atrodo, gal kad čia kaip ir gal ir yra tas vidurys tarp krepšinio ir kunigo. Bet tu palauko, girdi. Bet tu krepšiniui, tai turi fizinius duomenis bent jau. Tu beveik 2 metrai. Jo, aš beveik 2 metrai, bet ir aišku, aš ėjau į krepšinę, bet aš atsimenu, aš nežinau, gal ten kažkas ir faino gavosi ir kas nors dabar ten žaidžia, bet aš atsimenu, kur mes, aš atėjau antroji klasė ir ten mūsų rėkė treneris, nu kaip žinai, antrokui Jasikevičių pastatyk ir kur tu ten ką darai ir taip toliau. Ir aš atsimenu, kad aš ten verkdamas grįždau namo ir aš ten gal metus palankiau. Ir... Jautrus vaikas gal biškutį buvai? Jo, buvau tikriausiai jautrus vaikas. Vadinasi, menininkas. Nežinau, vien dėl to menininkas. Nu, žinok, aš turiu 2 bernus namie ir vienas yra jautresnis ženkliai. Ir jis tikrai yra labiau menininkas nei tas kitas. Tai čia, man atrodo, nu, nežinau, ar čia galima, žinai, tendencija, bet kad menininkai jautresni. Nu, tikriausiai. Gal klišė, bet tikriausiai. Nu, klišė, jo, bet... Tai gerai, tai o tu sąmoningai stoji pas Masalskį, ar netyčia to taip galas? Oi, ne, visiškai netyčia, absoliučiai netyčia. Aš niekad gyvenime negalvojau, kad aš Klaipėdą gyvensiu. Niekada gyvenime mano giminės yra visus Vilniuje ir kažkaip viskas, mano visi draugai keliavo į Vilnių ir aš stovau į Vilnių, pas vidą break ir neįstojau. Ir aš tada sužinau, kad renka Masalskis. Ir aš tikrai nenorėjau Klaipėdą, nes Klaipėda buvo kažkoks kraštas, kur ten statelė tarp Nidos ir Palangos, kur nieko jokių geminių ir aišku sunkiau, negu kur ten atvažiuok, čia pas mus gyvensime, čia tau padėsim visą kitą. Bet kažkaip galvojau, nes aš dar buvau įstojęs į VGTU. Kai neįstojau, aš buvau ten ar trečiu, ar ten kažkurio tai numerį užrašęs VGTU ir buvau ten... Kažkokia inžinerija? Jo, buvau transporto vadybą ir inžinerija. Wow! Ir aš tada įstojau Klaipėdą ir važiavau atsimt prašymą ir sakė, kad buvau geriausiai įstojęs pagal pažymus. Rimtai, tai kiek tu išlaikėjai tą matieką ir kitus
Nes ten ne tik mano... Aš Matieką anglų lietuvių, Matieką anglų istoriją išlaikiau 8-9, bet būčiau geriau, manau, pavaręs. Atsimenu, kad visus laikiau su temperatūra 38. Toks lengvas adrenalinas, ar ne? Nu, manau, būčiau ten gal virš 90, aš čia taip giriuosi, bet taip manau, o lietuvių 37, tai va, aktorius toks ir esu tiksliukas, aš manau, labiau esu negu... Geras, kaip įdomu. Žinai, aš Eminemu rėmiausi. Tuo prasme, palauk. Ten, aš neatsimenu, ką rašiau, bet nu, ten turi remtis kūriniais. Ai, kai rašyta. Jo, ir ten buvo kažkokia tema atlaidumas, ir aš ten pasiėmiau tą vieną kūrinį, kurį ten reikia pagal lietuvių, ir tada galvoju, nu, vis tiek kažką savo reikia parašyti, aš ten kažką apie atlaidumą ir Eminemu rėmiausi apie atlaidumą. O kur Eminemas yra atlaidus, kurioje vietoj? Kur... Ten kažkaip su mama ten jo, tie santykiai yra sunkus. Okay. Tai paskui išleidęs yra gabalą, kad atleido, aš kažkam, man atrodo, panašaus įrašiau. Geras, nesu pasigilinus į Eminemo biografiją, bet šį bytą sužinau šiandien. Tai va. Nu, tai jo, tai įdomi tavo kelionė, o ar nėra tau, kad dabar taip kartais galvoju, o gal reikėjo, nežinai, nu, aš irgi tipo alė tokia biški prie meno. Mhm. Dabar visai neseniai klasioko vestuvėse dalyvavau, kuris yra BGTU baigęs, ir magistrą net ir ta prasme, nuo transporto iki statybų, ten lala, visų rušių inžinierių, žinai, ir gerai gyveno žmogus, žinai, ir namą pasistatė, ir dabar po vestuvinę kelionę į Japoniją, ten Singapūras, ta, ir galvoju, nu va, matai, gal iš tikrųjų ten mama ar kažkas, žinai, nemelavo, kad reikia normalius mokslus baigti, žinai, ta prasme, tos tiksliuosius. Ar nėra tau, kad dabar skauda širdelė ir galvoja, blema, gal reikėjo, žinai, nereikėtų čia, vat, galvoti dėl tos technikinės mašinos. Jo, tai aišku, kad tas būna. Ir čia, aš ten visai neblogą mokyklą baigiau ir mano draugai, kaip moka būto nuomą tiek, kiek aš per mėnesį šiaip uždirbu ir ten tikrai nesudaro jį ten didžiausių pajamų. Tai aišku būna tas, kad pagalvoja, kad reikėjo kažkaip pelningesnę specialybę pasirinkti ar dėl to paties vaiko, nori, nenori, tas kainuoja, nori vaikui kuo geresnį ateitį sukurti. Tai būna tų minčių dėl finansinio aspekto, bet realiai tai tik dėl finansinio aspekto. Dėl kad, nors man viskas šiaip visada buvo įdomu, ne tik teatras, nežinau, kažkada norėjau, čia gal dar kada nors ir pavyks, kai vaikas paauks, net istoriją norėčiau studijuoti visai. Okay. Irgi tikrai pinigų nebuvo. Taip, irgi specialybė, ne kažką. Bet tai aišku būna tų kartais pamąstymų, bet aš manau, kad tikriausiai ne aš vienas toks, kuriam tai būna. Nu jo. Nu gerai. Tai einam toliau tavo gyvenimo klystkeliais. Einam. Taško teatras, o ne, ir apskritai tos studijos. Tai atsidūrė čia, netyčia, kaip tau ta Klaipėda buvo? Kaip sakėjai, niekada gyvenime negalvojai ir dabar gyveni jau kiek metų čia? Tai nuo 15, tai kiek, beveik 10 metų tai bus. Nieko, matai, tos studijos mes ten ardavom nuo ryto iki vakaro. Tai tiek, ten koks skirtumas, ar aš ten būčiau Vilniuje, ar ten Plungėje, ar Klaipėda, ar kur ten gyvenęs. Tai nėra jokio skirtumo. Klaipėda, man atrodo, Klaipėda panašus miestas kaip Panevėžys ir neveltai Klaipėda labai myli komediją, nes man atrodo, Klaipėda, kuo yra fainas miestas, kad jis yra, nu, vis tiek jis yra miestas, žmonės ten žino dalykus, ta prasme, domis ten, tai nežinau, visi ten neapsai, kas veikia Vilniuje, plus minus pas mus veikia, ten visos nuojas ir taip toliau, bet žmonės nuo širdus gana. Nėra kažkokios, nu, aš Vilniuje atvažiavęs tokią snobizmą matau. Tai man tas patinka, man patinka, kad čia jūra šalia, bet yra tas irgi, kai nuvažiuoja į Vilnių, tas renginių kiekis, arba kad vien kino industrija Lietuvoje yra Vilniuje. Būna atodusis, toks kartais būna. Bet normalu, kažkaip pamilau tą Klaipėdą, pamilau, kad čia 15 minučių automobilių, dviračių, viskas pasiekiama. Ir man kažkaip visai faina čia gyventi, bet norėčiau pagyventi kaip porą mėnesių Vilniuje. Turiu tokį, gal kada pavyks pasižiūrėti, kaip ten. Tai nes tu likai taip ir nepagyvenęs, ar ne? Jo, likau taip ir nepagyvenęs. Tai, bet man patinka visai Klaipėda. Nu, yra, sakau, yra su tokiu skausmėliu ta Klaipėda. Nemeluosi tikrai, nes keisioju čia, kai faina visi važiuokit. Ne, nu, kartais būna sėdi žiemą, niekas neveikia šaltą, liūdną, renginių nėra, ten Vilniuje kažkoks mega festivalis, dar ten 300 renginių, bet, nu, šiaip tai čia nėra didelis atstumas, 3 valandas nuvažiuoti, čia yra, atrodo daug. Jeigu atsirastų greitasis traukinys. Jo, jeigu atsirastų greitasis traukinys. Mes labai važiuotumėm tai į Vilnių. Tai gal tą elektrifikaciją
reklama geležinkeliam dabar. Šitą podcastą gal nori paremti Lietuvos geležinkeliai. Tai gal pagerėja situacija. Nu, supratau. Gerai. Studijos. Mhm. Ir visas tas, sakai, arėt daug ir panašiai. Ir baigėte, blema čia, formuluoju klausimus, vau. Wow. Tavo sesė žurnalistė sakytų, kas ta tokia čia kaip. Bet aš esu baigusi žurnalistikos magistrą, galiu savo leisti, nes savo nesdaryti. Dar nebaigus, tai kad baigėte ir ne, ir įkūrėte Taško teatrą, mhm. ir iš karto provokuojantis klausimas, kaip jums, ar jūs jaučiatės, kad gyvenate Klaipėdos jaunimo teatro šešėlyje, žinai? Taip, 100%. Jo, ir kaip, nu, jūs, prasme, kaip jūs jaučiatės? Gal man kolegos ir nepritars, bet net aš jokau, gal čia frančizė esam kažkokia. Tai aš, mes esam labai panašus teatrai. Mhm. Tarsi, mes baigėm pas Masalskį, yra visa ta pati aktorinė mokykla. Ir mes net ten pirmus metus kelis ieškojom taip kažkokio tai savo veido, savo išskirtinumo. Ir aišku, jis teatras ten ilgiau kurtas, gal ten ir... ir automatiškai su to atėjo kažkoks tai bagažas, tai know-how ir taip toliau. Ir yra tas tai kažkiek, bet mes, man atrodo, ieškam savo prieimų, savo kampo. Jūsų teatras eina viena linkme, mūsų teatras ir kita linkme, man atrodo, pavyzdžiui, mes ekskursijas darom, ko jūsų teatras, pavyzdžiui, nedaro. Tai yra tokių kitų ir manau normalu, kad mes susiformuosim, manau, dabar tas vyksta formavimas, mhm. jau tapas, kad susiformuosim kažkokią kitą linkmę, o iš kitos pusės tai mums labai ir faina turėti, pavadinkim taip, didesnį brolį, kur gali pasižiūrėti. Taip. Ai, jie taip daro gerai. Mes šiek tiek. Nu, nes šiaip, man atrodo, kad mes labai gražiai draugaujam. Nu, taip. Net tos konkurencijos aš bent jau nejaučiu, nežinau, gal tu jauti. Kai susėdam salės dalinktis kultūros fabriko, kad tas jaučias tas. Ne, man irgi atrodo, kad mes labai fainai bendraujam ir labai gerai, kad čia yra tas. Ir matau, pradedu matyti jau skirtumus ir jūsų teatras, man atrodo, pradeda į kažkokiu, nežinau, dar kokiu kitų keliu, negu kai mes įkūrėm Taško teatrą. Ir mes kažkokiu kitų keliu ir yra vis tiek skirtingi žmonės ateina su skirtingom idėjom. Ir kažkaip man jau nebėra to, kad mes čia šešėlyje. Okay. Nes kodėl čia pradėjau apie tai kalbėti? Man atrodo, žinai, kad labai reikia daug vidinio užtaiso, vidinės jėgos, nu, visame kolektyve, ir kiekvienas žmogus turi degti Taško teatre, ar ne, tuo teatru, kad daryti, dirbti, kartais ir nemokamai, žinai, kartais ir neskaičiuojant savo laiko, ir dėl tos bendros idėjos, kad tą Taško teatrą, žinai, mhm. taip papušinti, ir dar nepavargot, nes jau kiek metų jau yra Taško teatrui? Nu, aš nežinau, kaip čia skaičiuoti, ar nuo studijų, aš net nežinau, iš tikrųjų, nuo kada čia tą pavadinkimės įsikūrė. Nu, pradėkim nuo to. Ne? Jeigu nuo studijų, tai 19 metai, tai kiek čia yra 5 metai. Aha. A ne? Pavadinkim, pradėsim 5 sezoną, jeigu bijusiu meluot rudenį. Aš manau, kad pavargstam, bet aš turiu receptą. Nu. Turiu, nes visiems aktoriams šitas ateina, turiu, žinokit, receptą. Susilaukit vaikų. Wow, kodėl? Susilaukit vaikų, prasidėsit pusę metų su vaiku ten ir tada taip norėsit kur nors išeiti iš namų ir ką nors daryti. Ir suprasi, kaip fainai yra dirbti. Kaip fainai dirbti teatre, kaip fainai viską daryti. Tai va, aš žinau, kad visiems yra, užeina aktoriam, tą pavadinkim, bent jau kiek kalbu su kolegom iš KJT, tiek iš mūsų, tai visiems karts nuo karto užeina tas periodas, tai va, susilaukit vaikų, pasidėsit namuose, labai greitai dink šitą. Šitas periodas ir aišku, kad yra tas klausimas, gal kažkada mes ten, pavadinkim, išdėksim, bet čia irgi normaliu, gal tada reiks naujų žmonių pasikėsti. Aš nemanau, kad neveltui pas jūs ir vyksta, pavadinkim, truputį kartų kaita. Pas jūs ateina ten Aurimas, Bareikis, Elzbieta vaidinti. Bet ir pas jūs spektaklį vaidina, namai ir aišku, taip, spektaklį namai ir Amerika pirtyje vaidina. Ai, ir šiaip mes ten sustinkam. Tai aišku, jie labai reikalingi, nes jie atneša naujų vėjų ir kažkokių naujų idėjų ir kartais gal ir nesąmonių. Kažką pasako, bet tu galvoji, ai, nu čia visai fainai. Ir manau, neveltui tas vyksta. Ir matos, kad ta kūrybinė nueina, atsirado, visi turi side veiklų, pavadinkim šalia, ten yra, kas dirba raudonos senosios, yra kopa kvadrobika, dvi grupės, aš tenai stand-upas ir dar ten kelias kolegas jis bandrau įtraukti. Tai man atrodo, kad
yra smagu, kad visi turi šalia veiklų, kur kartais gali tenai, gal jeigu teatre kažkas sunkiau, mažiau spektaklių, ten daugiau savi išreikšti, arba atvirkščiai. Ir aišku, kad visos veiklos šalia papildo tiek aktorinius kažkokius sugebėjimus, tiek visą kitą. Mhm. Tai, nu, nežinau, tikiuosi, kažkaip tikiuosi, kad nepavargsim. Arba gerai. Visi tegul vaikų susilaukia. Nu gerai, apie tos vaikus. Mm. Tavo dukreliai, primink, koks jas vardas? Adelė. Adelė, taip, teisingai. Buvau, žinojau. Adelė, kiek jai dabar yra? Jai panašiai kaip mano Marijonoje. Ne? Beveik trys bus. Jo. Už dviejų mėnesių bus trys metai. Rūpiučio kada? Ketvirtą, kaip Beyoncé. Ok, nes mano 24 bakuriukai. Taip va. Tai gerai, jeigu ką, turiu fainą bakūrą, gal būsim kada nors. Gerai, čia kaip senais laikais, ane, darysim tą. Bet aš tą darau, žinok, aš labai tokia, nežinau kodėl, tipo, kai būna kokios mergaitės, sako, va, turiu berniuko, jeigu ką, kaip kokia, žinai. Mano tėtis yra pasirašęs sutartį, senais laikais, 90 kažkėlintais, kad aš tikėsiu už draugo vaiko, dukrelės. Tai jin yra baigus Cambridge ir dabar dirba ten pasaulio banke ir kažkur šakteris Klaipėdai. Tai kam būtų labiau pasisekę? Tai kodėl tos sutarties nevykdo? Kodėl tos sutarties nevykdo? Bet šiaip, žinai, kad tu turėtum netikėti, o vesti. Ja, žinok, aš visada šitą maišau, aš labai durnas, esu visada šitą maišau, tai jeigu dar kartą pasakysiu, nepykit. Ne, tu nedurnas, nesakyk ant savęs. Tai. Šitoj, visada tuos maišau, nežinau kodėl. Gerai. Tai va, apie vaikus. Apie vaikus. Tai prieš tris metus ar ne susilaukė ir tu buvai, bet jau buvai baigęs. A, buvau. Ir tavo žmona, jinai yra trečiosios Masalskio kartos, ar ne, ir jos vardas Emi. Taip. Iš tikrųjų jos vardas Emi. Taip. Geras, labai. Visada galvojau, kai kokiam nors Facebook'e ar Instagram'e matau, galvojau, kad tai yra kaip nickname'as. Tėvai, jos muzikantai ir labai ilgai gyveno Amerikoje. A. Ir norėjo tavo vardą Amy. Aha. Bet Lietuvoje nerveleido ir jie sako, gerai, bus Emi. Kaip fainai, okei. Okay. Tai kaip jums sekėsi būti tokiais jaunais tėveliais? Sunkiai tikrai, ten buvo daug faktorių sukritę. Nes jį dar studijavo, ne? Jo, jį dar studijavo, bet dar buvo toks įvykis, kad buvo ten, žmona studijavo, atkeliauja vaikas ir COVID-as ir mano tėtis mirė, žuvo. Tai ten buvo tikrai toks du, gal net trys metai tokie tikrai sunkus ir dabar net suprantu, kad galvojau, kad jau viską susitvarkiau, nu, taip pat ten visi dalykai spręsti, visą kitą ir jai buvo sunku, nes aš turėjau ten važinėjau padėti mamai į Panevėžį ir panašiai ir dabar va net supratau, kad aš išsiugdžiau ir gerų tame savybių. Bet ir daug blogų ten uždaresnis tapau. Čia visai nesenai prieš mėnesį supratau, kad gal kažkaip pradėjau reflektuoti, kas įvyko. Mhm. Ten tie visi sunkus metai. Ir supratau, kad dar išsiugdžiau tokių savybių, negerų savybių. Ir dabar supratau, kad man reikės šituo dirbti. Pavyzdžiui. Aišku. Griežtesnis, uždaresnis, piktesnis, per daug kritiškas žmonėm, naglesnis, negerąją prasme. Aš nežinau, taip nagrinėjant. Tai jo, ir tikrai buvo sunku, nes negalėjau tiek nei toks besiplėšimas, nes kai būdavau Klaipėdai su žmona galvodau, kad man reikia važiuoti padėti mamą ir sesę, o kai būdavau su mama ir sesė, galvodau, kad man reikia važiuoti padėti žmoną ir dar ten savo visus dalykus kažkur užbėtęs į kampą. Tai va dabar jau galvojau, kad viskas baigta, bet supratau, kad ai, va, žiūrėk, ten visi tie dalykai sustvarkė, bet dabar paliko tas manį kažkokį randą ir dabar reikia dabar tvarkyti. Mm-hmm. Nu jo, žinai, sunkios patirtys, jas nori, nenori, tikrai nusėda kažkur ir tu tuo metu nesupranti, bet praėjus kažkuriam laikui, atrodo, kad pradeda kilti, žinai, ir nes man atrodo ir trupučiuką adrenalinas veikia, arba tuo metu susimobilizuoja ir kūnas, ir mes patys, žinai, kad nekrentami kažkokią ten depresiją iš karto ar dar ką. Bet kai viskas baigėsi, atsipalaiduoja. Taip. Čia kaip ir būna, žinai, kaip pavyzdžiui, reikia labai kažką tau padaryti, ir tu ten susimobilizuoji, varai, kokiai premjerai ar dar ką, ir tik tai jis baigėsi, atsipalaiduoja ir susirgi. Taip, taip. Tai čia gal panašiai, tiesiog ten tas etapas buvo ilgesnis. Ir ten tiu, nieko nesusirgau kažko labai stipriai, bet dabar va, supratau, kad tai, nu, kad tai pradėjau nagrinėti savo tam tikrus veiksmus ir aišku, čia gal kažkur ten skaičiau, kad sūnus turi būti stipriausias žmogus, ten kažkaip
tėčio laidotuvės. Nu, kažką ten irgi iš to nagrinėjadamas. Tai tas labai tikrai man daug davė, kaip tai bebūtų linai, beskambėtų, bet aišku, visus sunkias patirtis daug duoda, bet davė ir blogų dalykų ir dabar stengias kažkaip. Bet tai žiūrėk, čia taip gaunasi, taip irgi biški stereotipiškai, kad iš tokių sunkių momentų eina žmonės jokauti, žinai. Taip, absoliučiai manau. Ir aš manau, kad dabar komedija, aš manau, kad komedijos šita banga, nes Lietuvoje labai daug komikų atsirado visokių formatų, ten stand-up'o, podcast'o, kitų laidų ir manau, kad tas turėjo krist ir čia šiek tiek padėjo karai. Tiek Ukrainos, tiek viskas, kas vyksta rytuose. Nes ir manau, kad titre dabar žmonės linkia labiau eiti komediją ir dabar gal reikia daryti komedijas titre. Nes labai, nu, čia tikrai nieko naujo, čia banaliai, banaliai paprasta tiesa, kad žmonės nori truputį atsipūsti, pailsėti ir manau, ir kaip būtų, tai keistai beskambėtum, pasisekė, bet čia aišku blogai prasme. Ir dėl to žmonės dabar ir labai eina į komediją. Nu tai gerai, tai komedija. Tai kieno buvo idėja? Tu esi kartu komandoje, ten daug tomų pasisira. Jo, pas mus daug tomų. Kas sugalvojo, kaip čia kilo ta idėja ir kodėl Lietuvai reikia dar vieno komedijos būrio, ta prasme, klubo, kompanijos ir taip toliau, žinai, dar vieno vieneto tarp daug visų. Jo, tai čia gal istorija labai paprasta. Kažkada antram ar trečiam kurse mes turėjom scenos kalbos egzaminą, kur ten reikėjo jokauti. Atsimenu ką, bet anekdotus pasakoti. Kai man tie anekdotai nepatiko, aš pasirašiau kažkokį ten stand-up'ą, pavadinkim. Ir tas labai ten visiems patiko, viskas labai faina ir baigėsi. Ir tada, praeitų metų gruodį, man Paulius parašo, žiūrėk, čia daro open mic'ą. Paulius Kavaliūnas, ne? Kavaliūnas Paulius iš taško. Jo, kultūros komunikacijų centre Klaipėdos daro stand-up'ą, gal nori naiti. Ir aš ten nuėjau. Kažkaip ten man visai pasisekė ir pradėjom tenai bendrauti. Ar reikia dar vieno Lietuvą, aš nežinau. Bet reikia Klaipėdai, tikriausiai, kad reikia. Nes ten, pavyzdžiui, Vilniuje tai vyksta per savaitę tikrai ten 4-5 komedijos renginiai Klaipėdai. Dabar labai daug vyksta. Gal ir mes prie šito kažkiek prisidėjom, bet žmonės ateina, vadinas, reikia. Tai va, ir mes tiek darom open mic'us, tai kur komikai gali ateiti prasibandyti, žmonės nuo gatvės gali ateiti prasibandyti, tai jau kas klauso, ateikit, parašykit MML Comedy.co Facebook'e, tikrai visus priemam. Ir tai tikriausiai reikia, kad eina žmonės. O kaip tie open mic'ai vyksta ir kur jie vyksta? Ta prasme, jie čia kultūros fabrike ar kažkur kitur? Jo, tai mes šaltojų periodu tikrai darysim kultūros fabrike, o dabar šiltojų vasarą mes dar taip žiūrimės tinkamiausias erdves, bandėme vairuose baruose. Tai dar nėra tokius, pavadinkim, vienos nusėdė. Vietos, ane? Jo, dar vasarą nesam nusėdę, bet žiemą tai tikriausiai darysim kultūros fabrike. Labai fainai, aš manau, kad šiaip viena šita salė yra geresnė stand-up'ui negu teatrui. Pagal techninius, sad but true. Sad but true, nu, pagal ten visus savo techninius dalykus. Tai va, o vyksta taip, tiesiog, nežinau, kas tik nori, turi kažką pasakyti, parašo mum, ateina užlipa ant scenos, prisibando, pajokauja, o paskui ten kažkaip, jeigu užsimėzga viskas fainai, tai kiečiam, darom kartu su to žmogum ir kituose renginiuose. Tai open mic'as tokia, pavadinkim, pasitreniruot aikštelę, pasirašai kažkokį ten, nežinau, istoriją, bai ir dar kažką, ir tada tu gali prasibandyti. Ir open mic'e kaip ir yra tau teisė klysti. Ir ten tikrai ir daug gerai žinomų komikų klysta. Kiek pats mačiau ir pats esu ten klydęs, kaip sako komikai, bombinės. Kai tu esi aukštas, tu dar žinai, kad tu gadini kitiem žmonėm gyvenimą. Mano geriausias draugas yra Tautvydas, nuostabus vyras. Šarmingas, žaismingas. Mes kažkada prieš daug metų, nu, jis turi vieną bėdą, mes esam labai priešingi. Aš esu aukštas, jis yra metro pem, aš esu su plaukais, jis yra plikas, jis daug pinigų uždirba, aš... Vertinu ne tik materialius dalykus gyvenime. Žodžiu, bet kuriuo atveju mes su juo, jis paprašė mano pagalbas, kad mes kartu eisim merginti merginų. Nežinau, kaip čia dabar kabinti, deitinti, ne, kaip sakė. Nes jis galvoja, kad aš kabinsiu modelius. Aš pagalvojau, su juo mano šansai tikrai geresni yra. Ir mum nepatikėsit, mes tik išeinam į miestą ir prie mūsų prieina mergos ir prašo fotkintis. Dabar šiek tiek patiksinsiu detalės. Pirmas dalykas. Mes buvom pirmo kurso studentai, neturėjom pinigų. Tai rengdomės beleką, realiai karandį humanui pigiausiai, nes aišku, kolus buvo svarbiau. Aš neturėjau pinigų kirpyklai, todėl mano plaukai maždaug taip atrodė. Ir aš galvoju, kodėl merginos nori su mumis fotkintis dabar. Buvo Halloween'as ir mes tiesiog atrodėm kaip šlapiai banditai iš vienas namuose. Okay.
Tai va tokia mūsų vakaro pradžia. Nu ir žodžiu, mes po to pradėjome eiti pro klubus. Ir aš tiesiog matau, kaip aš gadinu savo draugų gyvenimą. Tai darysim, norim daryti bent kartą į mėnesį. Palaikyt alkį. Mhm. Palaikyt alkį, kaip fainai. Gražiai. Nu, atrodo, jeigu darytume per daug atsibostų žmonėm ir, ir mum atsibostų ir pasirodo, sunku yra parašyti kažką jokingo. Nu va, aš tai ir norėjau klausti, kiek daug reikia ateiti pasiruošus, gal žinai, aš, kaip tenais tas yra, dviejų įlučių, žinai, kokį bairiuką, to būtų, man atrodo, per mažai, ne, reikėtų. Manau, kad ne, aš tai manau, jeigu ten 2-3 minutės žmogus turi ir nori prasibandyti, tai why not, ten pirmą kartą aš atsimenu prieš jokią premjerą, nes jaudinau, kiek lipdamas pirmą kartą stand-upint. Tai aš manau, kad ten tegul tik prasibando, tai yra labai fainas mano experiences, nemalonus. O kodėl fainas. Nemalonus? Nepriema žmonės ar kas? Ne, tai žmonės tai priema, ir, bet čia ne teatras, čia labai gauni greitai atsaką. Jeigu tu 2 minutės kalbinti senas ir nesijokia, greičiausiai kažkas netaip jau. Nebūtinai, bet tai yra, nu, tu bijai, kad iš tavęs, nu, tai labai paprasta. Tu tikėsi, kad juoksis ir jeigu nesijokia, ir tu labai bijai, kad nesijokia, labai, pavadinkim tą prasme, paprastas žanras. Tai daug streso žmonėm kelia. Nes aš Mes tave irgi lauksim tavęs. Prisipažinsiu, aš esu vieną kartą stovėjusi stand-up scenoje, bet ten, nu, motherhood is sexy ir ten, tipo, taip, mamyčių aplinkoje. Bet, pavyzdžiui, tai vat čia ir klausimas toks. Aš tai tokius būdų, tokias istorijas pasakau, ir jos tokias biškį ilgesnės ir realiai finalas būna toks jokingesnis, žinai. Ir tai jeigu aš tas 2 minutės pasakau, ar net 3, ar netgi 5, Ir iškart nežvengia, tai čia gal, ar čia jau labai blogai? Ne, tikrai ne, aš tai labai daug žanrų yra Lietuvoje, man atrodo, šiaip neblogas lygis, nes turim labai skirtingų komikų ir aišku, tai nėra iš karto jau blogai. Jeigu ir po tų 5 minučių nesijoks, gal ir blogai, vis tiek stand-up tikslas, kad juoktųsi žmonės. Taip, taip, taip. Tai ne, tikrai lauksim tavęs prasibandyti. Jeigu Emilija Umaraitė su mani veis... Gerai, jūs, Emilija, būtumėt geras tandemas, kai jau ta administracijos... Jo, tada galėsim varyti. Jo, labai būtų geras tandemas. Jūs. Jeigu Emilija nepaeis, tai pradės dainuoti, žinai. Tai va. Tai va, ir viskas. Mes lauksim jūsų. Gerai, o ar turite moterų to tada? Norėčiau sužinoti, ar bus mums konkurenčių? Yra labai faina Justina, ir temas jas fainas, tai yra tų moterų, ir lipa ir open mic'us, ir... Bijau su melo, dabar sekantį darysim Lievos mėnesį, turėsim antro gal net 5 moteris. Beveik bus lygiai. Bijau su melo, tas dar nežinau, kas bus, bet gal bus pirmas Klaipėdo open mic'as, kur turėsim lyčių lygybę. Eik tu savo, kaip bet gerai. Bet dar bijau, gal dar kažkas atsisakys. Bet 5 čia yra tikrai daug. Ja. Tokia vieta, žinai, kur šiaip visur įprastai, nu kad ir ką bedarytum, visur yra moteris, žinai. Ar ten kokia, nežinau. Aš būrelį, pavyzdžiui, kurėjų. Organizavau ir gavosi moterų ratą, žinai, nors nebuvo tokia idėja, bet visur, žinai, moteris yra tokias iniciatyvesnės, smalsesnės, einančios, vyrus gal sunkiau, žinai, stumti. O čia yra prie, jo, atvirkščiai, labai keista, žinai. Tai mes irgi gavom, kad mes vyrų ratą turim, nes mes vis ten susirenkam kažkokiu vienas kitam ten papasakot, ką nuojo sugalvojam. Ir kažkada sėdėm, mes čia visi vyrui tiesiog šešies ir sakom, nu, reikia moterų susirasti, kažkaip. Tai va, labai faina Justina prisijungusi yra ir tikiuosi, va, tikrai dar atsiras. Nu, gal jokauti yra toks, nežinau, irgi čia stereotipiškai toks bernų, žinai, kiek pamenu, visada mokyklai dar, žinai, ar ten studijos idėja neteko, nes nebuvo bernų. Ta prasme, kad, žinai, kad nu, bernai jokauja ir aš dabar, čia labai gerą į turi, gal nespiks, kad aš paminėsiu, ta pati Justina turi gerą bairį, kad vyras turi būti arba stiprus ir turėti didžiulį falą, arba akingas, kad suviliot moterį. Bet tai yra tai tiesa. Tai vadau, apie mane pasako. pala. tai jeigu jokingas, tai tada... Tai jau prastai, o ir tai va. Tai ūgis dar ne... Ne viską. Ne, nežinau, ar čia yra tiesa iki galo. Bet... Šiaip būtų įdomus toks, kaip čia dabar, toks Beatos Tiškevič lygio projektas, žinai. Jo, nebegėda. Jo, visus vyrus išrengti ir patikrinti, ar ūgis yra faktorius ar ne. Jo, bet žinai, kad čia yra labai prasta statistika, nes jis nevykdo, kad ateina mokslininkas ir pamatuoja. Čia yra, kad paskambina ir žmonės pasako. Tai aš manau, kad nes visi yra vyrai, man atrodo, Google'ne, tai man atrodo, kad labai ta statistika yra iškelta arba nelygi.
Nu, nes... Kad ta prasme, kad jie meluoja? Jo, nes man atrodo, jeigu tu ten paskambintum Lietuvių ir, o, šimtas. Tai aš turiu omenyvą tokią, žinai, kad išrengti ir ten pafotkinti, pafilmuoti, žinai, tokį socialinį projektą tokį, kad, nu, būtų viskas aišku. Jo, čia bet... idėja. O jeigu rimtai, tai manau, kad yra kažkoks, jau dabar čia mane seksistų išvadins, bet man šiek tiek matau, nu, aš kiek pats esu, ten vadinkim, kabinės merginų, tai humoras buvo faktorius. Gal kažko kito negaliu pasidžiaugti, nežinau, nesu super ten, ilgų plaukų gražuolis. Bet, nu, gal yra kažkoks tame sąlygas. Žinoma, kad faktorius, ta prasme, vienareikšmiškai. Sakai, vienareikšmiškai, ne. Tikrai. Aš net savo vyrui sakau, mes jau esam nuo 11 metų kartu ir kai jisai projuokina, sakau, va, dėl ko esu dėl kartu. Ko... Nes tu vis dar sugebi mane projuokinti, žinai. Per tiek laiko, kur jau atrodo, jau viską turėtum žinoti, nu, kad jau, žinai, viskas aišku, bet jeigu dar sugeba projuokinti, čia dar gerai. Gerai, aš, pavyzdžiui, nori, nenori, žmona mano turi kentėti mano visus gerus ir blogus bairus. O jei linksma būna, jie jokinga? Labai mažai. Aišku, matai, ten yra toksai, jau netrinkti, ką šaunai galvo tuo metu ir leptelį ir pats čekinės ten pavadinkim. Nu, nes čia tai tikrai visi komikai čekinasi ant draugų ir visa kita ir ant kolegų ir tikrai nekartą su prieš tada pirmą pasakęs ten kažkoje kelių kolegom, o šitas geras, pato namuose užsirašęs. Tai ačiū, Emi, kad tu kenti, nes tikrai žinau, kad ten daug nejakingo ir... Išklausyti turi daug nesąmonių. Išklausyk mūsų viešputį. Ne, tikrai, suprantu. Klausyk, o gal bet nori... Bet prajuokinu kartais. Nori gal prasibandyti? Ką, bajerį kažkokį? Mm-hmm. Davai. Ne, žinok, aš ką tikrai supratau, kad stand-upas yra stand-upas, nes žmonės ateina ir nori juoktis. Aš labai noriu juoktis. Tu dabar labai nori juoktis. Mm-hmm. Ne, žinok. Aš tave provokuoju. Tu mane provokuoji, ne? Aš esu daręs su kolegom ir labai degas, kur pasakyk tris žodžius, padarysiu bairį iš tų trijų žodžių, bet ne. Neišeina, ne? Neišeina. O kaip tie bairiai kūrėsi? Nes visi ten turi visokių tų savo podcastuose, ten komikai pasako ir taip toliau, žinai. Ar tai yra ta tokia romantiška kūryba, kur tu išvažiuoji vienas pats su užrašų knygute ir tu šinuko? Ar tiesiog gyvenime, žinai, balia, kur ir yra telefone, naucijai? Jo, bairių. Aš dar taip norėčiau įsivest rutiną. Vis man išeina, aš tau tokią turiu įsikėlę su challenge'o per vasarą, kas savaitę bent 5-7 minutės pasirašyti. Kažko gero, bet sunkiai man sekas, jau esu savaitę pabėgęs. Nežinau, yra daug tų būdų. Bet aš bent jau kurį taikau, tai aš taip mėgstu, čia irgi gal teatralo išmislas. Aš pasiemu temą ir bandau rašyti apie tą temą. Apie Lietuvą, apie kartas, apie vaikus, apie žmonas, apie dar kažką. Aš pasiemu tą temą ir padinkim nagrinėjau tą temą. Tai aš ten kartais ir kažką pasigūglinu, kažką pasiskaitau ir retai praleidžiu prie popieriaus lapo rašydamas. Tai tiesiog tu prisirenki informacijos ir tie dalykai gimsta bevažiuojant. Automobiliu, bevalant indus, nes tu ten pasėjai kažkur tą sėklą, tavo smegenys vis tiek jau pradeda sukti visą šitą. Ir tu galiausiai kažką sugalvoji. Kartais tai būna realios istorijos iš gyvenimo. Ten kažkokie kingi nutikimai ar dar kažkas. Ir iš to kartais gimsta ten pataisius, pridėjus kažką, pakoregavus, kad ten truputį žipsnelį fantazijos. Tai va taip gimsta, nežinau, visi labai skirtingai. Kartais būna, tu ten nieko neparašai savaitę, kartais per dieną esu parašęs su vaikų žaidimo aikšteliai, ten 10 minučių esu parašęs per valandą su vaikų žaidimo aikšteliai, kol vaikas žaidė prigalvojęs kartais. Tai labai įvairiai. Kartais sėdi prie popieriaus lapo ir rašai. Mhm. Nes aš tai, žinai, tai čia va dabar pasakėjai, ar tikros ar netikros istorijos, aš tai esu labai naivi. Ir jeigu aš esu stand-up'e, aš tikiu, kad tai įvyko tiems žmonėms. Žinai, kad jie pasakojo savo realias istorijas. Ir, nu, tai vadinasi, mane įtikina, čia yra gerai. Taip, ne? Taip. Bet tai vat įdomu, ar tenais yra fantazijos ir visiškai, žinai, kūryba, ar tikrai jiems yra įdomesnis gyvenimas. Nu, žinai, kur kaip per kokį komedijos filmą, kur, nu, vat eina įlipa, žinai, į kibirą, su grebliu į galvą. Nu, ta prasme, žinai, kur tikrai neviekšlabiškai ir tada sugeba tai jokingai po to perpasakoti. Tai aš manau, kad čia
Tai tikrai yra kartais, čia irgi, nu, kaip koks komikas ir kaip kas, tikrai yra kai kas, kad ten tikrai nieko neturi bendrą istoriją su realiu gyvenimu. Kartais dalį turi kartais visiškai realiai istoriją. Aš ten irgi kai ką esu pagražinęs, kažkur pasakoju absoliučiai visą tiesą, kas realiai vykia. O šiaip tai manau, kad čia yra komiko sugebėjimas ten, nežinau, parašyta iš mūsų skraidančios kambarį, esu girdėjęs labai fainą bitą, bajerį, kaip čia įvardinti, apie tai, kaip mūsų skraidė ir nervavo žmogų, kur atrodo, kasdien vyksta. Tai čia tikriausiai ir yra talentas parašyti kartais apie nieką ir dar su kažkokiai, jeigu mintim paskui galvas, tai absoliučiai fantastika. O klausyko, ar įvyksta terapija, žinai, nes jeigu tai yra realus dalykas ir ypač, pavyzdžiui, aš, nu, kad ir vat, Šurajevas, aš dažnai pastebiu, kad man atrodo, jisai terapinasi, nu, jisai jau neatsisveikino tarsi su komedija, bet ilgą laiką, man atrodo, jis tiesiog kalbėdavo dalykus, kurie jam skauda ir jisai taip terapindavosi. Taip, 100%. Nu, ta prasme, čia gal ir klišė yra, bet jis visiškai teisinga, kad tas pats, bet jis nebaigė, jis tiesiog nelipa, taip pavadinkim, kitais formatais darys komediją, nu, okay, tai nėra, kad jis ten visai padėjęs kryžių. Kol kas, bet aišku, tai yra terapija. Tai bet koks pokalbis su žmogumi ir nori, nenori kažkokias ten skaudžias temas paveikia, paliečia arba tavo aktualias, vis tiek gimsta iš tavo kažkokio gyvenimo ir tikrai 100%, neturiu nei ką papildyti. Ar jau parašai kažką apie... Aš čia duriu skaudžiu tavo apie tėvo mirtį ir visą tą. Aš galvojau ten rašyt, nes, nu, jokinga, nežinau, čia gal ne jokinga, man atrodo jokinga, bet mes labai lietuviai nemokam su mirtim dylint, susitvarkyt. Nežinau, ar čia jokinga, va dabar pasičiekinsiu ant tavęs, bet, pavyzdžiui, buvo situacija, kurių ten, žodžiu, ten pietus po laidotuvį ir taip toliau, ir man ten viena gimnaitė sako, nu, bet iš veido vis tiek ten kažkokia liga sirgo. O dieve, tu man. Ir toks sėdė, nu, nes mano tėtis žuvo, tai veikia ir toks, taip, nu, tai taip, ai, tai man čia nesijauti, nes tiek būtų porą metų miręs. Tai yra labai jodos komedijos. Bet čia geras. Tai vis tiek lyga kažkokia sirgo. Nu, bet iš veido matosi. Tai jo, buvo tų nutikimų, kur tada, dabar kai pasižiūrė, nu, tai tikrai absurdas. Labai juodas, tai jo, bandžiau rašyt, bet sunki tema. Dar man reikia pasimokyti. Tau dar reikia padiginti, žinai, pabūti joje. Nu, nes, žinai, neužgyjusio žaizdos. O man atrodo, gali pradėti jokauti, kai yra jau trupučiuką atstumą, žinai, trupučiuką jau... Jo, ne, tai aš tai galiu jokauti apie tai kalbėti, nėra, kad kiekvieną kartą kalbėdamas ten apsipilo ašarom, kažkoks jau tas atstumas yra. Bet... Nežinau, dėl artimų žmonių, ar jiems nėra atstumo, ten atsikomybė prieš mamą, sesę, dar kitus, ir aš apie tai ten galiu jokauti, reiktų jų atsiklausti. Ir manau, kažkada gal apie tai ir parašysiu kažkokį tai didesnį ir ilgesnį. Nes, nu, kaip bebūtų, ten tikrai buvo jokių situacijų. Nu, kažkaip mes nemokam, man atrodo. Taip. A, ten, nu, labai gal bus juodas, bet kažkas bus, manau. Nes... Mano viena tokia gera pažįstama draugė sakė, kad per laidotuvės verkė, normalu, juokiasi, kad jai tipo toks užeina nu, nevaldomas juokas ir nu, ta prasme, ir jo negali kontroliuoti ir neaišku, žinai, ar tai jai iš tikrųjų juokinga, bet viskas jai taip kažkaip, žinai, nu, vat taip emocijos reiškiasi. Ir ne kartą jai visokios tetulytės yra išvarusios, kad, žinai, kokia tu čia esi negarbinga, nedėkinga, žinai, ir taip toliau, kad tu čia, žinai, juokiesi. Nu, bet juokas yra priedanga. Gali būti, aš tai esu ir ant savęs pajautęs, kad ir kartais gal bijau, kad specialiai tai darau, kad jeigu manęs paklausi kažkokio nemalonaus klausimo, tai aš kartais taip paverčiu į, čia gal net manipuliacija kažkokia, negera, kad paverčiu į bajerį, kad nebeklausinėtų to. Mhm. Tai nežinau, ar pykčiu ant to žmogaus, kad jis ten juokiasi, viskas tarkoja, kaip kas išgyvena. Ta prasme, čia labai normalu, aš nesu didžiausias šitos dalyko ekspertas, bet vienas komedijos pradžios ten dar Amerikai, tai buvo kaip tik su Vietnamo karu susiję ir buvo labai daug humoro apie karą. Ir jos žmonės net susiminėjo, kaip jūs apie tai galite jokauti ir sako, mes šiandien čia yra mūsų būdas susitaikyti su to išgyventi, kad mūsų draugai mirė karė, nes aš jokauju apie draugą, kuris prieš 2 metus ten Vietnamo karė mirė. Tai man atrodo, kad humoras gali padėti suprasti tam tikrus dalykus.
Aš manau, kad einam prie klausimų. Einam. Nes aš, žinok, galvojau, kad čia bus feilas, kad čia nieks per daug nieko. Tu nepatikėsi. Aš spėjau, kad ten mano draugai vienas draugelis tavo įsisiautėjo. Pritrolino tiesiog, norėjo patrolint mane. Bet labai gerai. Nu gerai, važiuojam. Turim. Daug prirašė. Važiuo. Oi, tu savo, gerai, bandom. Manim rodom. Čia vienas mano draugas. Ne, ne iš tikrųjų yra ir ne tik, žinok. Okay. Ir tavo žmona yra paklausus. Ar nereiks mums iškirpti kažko to žiūrėsiu? Ne, yra ir Kufas Marija paklausus. Gerai. Žodžiu, yra. Oi, tai nuo ko nori pradėti? Lauk, čia aš bijau dabar. Dabar visi sužinos, kad aš pridirbęs. Nu gerai, bandom. Ar nori nuo nesąmonio ar nuo normalių? Kaip tu nori? Visam pasiruošęs. Gerai, nuo žmonos pradėkim. Ar norėtum, kad dukra eitų meno ar aktorystės keliu? Reikėjo gal kažkada pagalvoti šitą. Taip, o nebuvai galvojęs? Ne, nebuvau. Aš... Nu, dar 3 metai. Ta prasme, dar nereikia man jos rašyti metus, kai kokį būrelį nereiks rašyti, dar negalvoju. Bet tu matai... Sak, nereikia galvoti apie tai, ko dar nereikia galvoti, žinai? Tipo, kad... O jau matosi, kas jai įdomu, kas patinka? Nu, tai va kažkas tarp krepšininkų ir kunigo. Nekau. Ne, tikrai ne, jeigu ten laiminga patenkinta, tai bet perspėčiau apie sunkumus artėjančius, bet tai šitą gal daro, kas jai patinka. Tikrai nepykčiau, tik padėčiau, palaikyčiau. Gerai. Tai ML Comedy Company ar Taško teatras rinktis tik vieną, klausė Marija iš Kufos. Visgi teatras? Jo. Nu jo, aš kažkaip vis tiek komedijos ir teatralas, ten daug pavadinkim, pavaidino ir ten man šiaip labai panašu yra. Nu, ta prasme, čia gal supriks komika arba supriks teatralai, bet ten teatre yra tas pasakymas, kad aktorius yra ir pianinas, ir pianistas. Tai komedijoje tu esi pianinas, pianistas ir dar kompozitorius, nes dar pats ir pasirašai. Tai nu, labai yra panašų žanrai ir manau atrodo, kad abu galėtų pasimokyti viens iš kito. Ten, žinai, kryžių, kad laimėti Lietuvos teatre reikia, kad spektaklis, tai, nežinau, 100 lempų turėtų, o ten gali ateit paveikti žmonės su viena kėde mikrofonu ir viena lempa į tave. Tai abu žanrai, man atrodo, turi ką pasimti viens iš kito. Tiek stand-upas, gal kad gali pajokautumas kažką ir pasakyti. Jeigu rinktis, tai teatras, aš vis tiek manau, kad, nu, aš nelaikau dar savęs komiku. Gal kažkada sujungsiu šitas dvi profesijas. Vaidinsiu tik tai, spektakliuose vaidinsiu tik stand-upą. Nu, tai gal ir dabar gal panašiai yra. O klausyk, ar kaip tu galvoji, ar tu laimi loši prieš kitus savo kolegas komikus, kad tu esi aktorius? Tai aš manau, bet kokie kažkokie sugyti. Tai taip, aišku. Tai aš irgi taip manau. Pradėkime nuo minimalios ten scenos kalbos, nu ten paprasčiausiai žinių, nes ten aktorių dikcija ir taip toliau. O taip, bet ir kažką ten teatralo įstikinimai, kur stengas numes kartais, kad ten, o čia dabar būtinai turi kažką žmonėjim protingą pasakyti. Nu nebūtinai kartais, tik na žmonės pasijuokti, nebūtinai tai ten turi dar... Kažkokią mintį pravesti ir ten neturi būti ten gilu, kaip belaukiant vado, ar ten, nežinau, Kafkos metamorfozė. Ne, nu čia ir tame. Tai tas teatras ir padeda stand-up'e ir kartais kiša koja. Kartais kažkokių yra įstikinimų, kuriuos reikia sulaužyti. O ką tavo aktoriai į tai, kaip jie reaguoja, nes aš mačiau, kad ir Paulius kažkada buvo, ar ne, stand-upino? Jo, ir Karolina buvo iš Taško teatro, ir šiaip kviečiu, ir kas iš gal jaunimo teatro nori pabandyti. Nu, gerai, ten kažkada pasiskė, kažkiek padegė, bet kiek žinoma, būtų ir nori toliau bandyti. Geras. Tai ten ir viskas labai fainai. Jėga. Mėgstamiausias lietuvių, ir jei turi užsienio komikas, irgi Marija klausė. Aš labai nesenai komediją pradėjau taip žiūrėti. Aš kažkaip taip nesekdau truputį. Ten karts nuo karto pasižiūrėdau. Lietuvoj, kiek mačiau fabriketais, ten tiesiog pradėjo ir išspyrė duris. Tai yra Klajumas.
Man labai patiko šiaip ir labai neblogai, kiek klausiu, yra Viktoras Balykov, man patinka. Ir aišku, žemai lenkiu galvą. Nu, jis yra komedijos konservatorius. Jie arba kažkas labai mėgsta, arba labai nemėgsta, tai Olegas Šurajevas. Ta, ne konservatorius, Landsbergis. Nes jie arba labai mėgsta, arba labai nemėgsta. Tai aš toks vidurysis, o aš nėra, kad ten kažkai ką labai mėgstu, kažkai ką nemėgstu, bet labai smagu, kad toks žmogus yra, tai Olegas Šurajevas. O iš užsienio, tai aš dabar seku ten tokius kaip ir mokymus komedijos. Internete radau, tai Steve Martin toks senas aktorius visose 90-ųjų komedijose, tai aš jį, kadangi ten jo kaip tokie mokymai, kuris kalba apie komediją, tai tiesiog iš tos pusės ir dar yra kaip jis, Dave Chappelle. Mm-hmm. Nežinau, ar teko girdėti, bet nežinau, man... žinok, aš tik tai palinksiu, kad atsit žinau, bet iš tikrųjų tai nežinau. Tai va, bet aš ten tikrai nesu, kad ten kažko, nu, tarpsi, dar man ten žinias gilint ir gilint reiktų, aš tikrai nežinau, man pasako pavardės ir aš toks, kaip irgi lygsiu. Kaip aš, ne? Ne, žinau. Jau labai geras. Bet visus žinau, viskas šiokiai. Aš gal pats visu žinau. Aš su užsienio nesusipažinus. Šiaip labai gražus palyginimas Šurajevo, nes manau, kad taip ir yra, jis tikrai Landsbergis. Turis, kad jis Landsbergis yra, bet labai nekenčia, kur pavogė komedijos šiferį. Taip, bet aš esu iš tų, kur vis tiek jį mėgštų, kad ir kas bedaryti. Ten taip su kartais... Bet ne per vidurį, aš vis tiek jį mėgštų. Aš tai toks gal labiau, aš gerbiu, bet nėra, kad mėgstu, pavadinkim tai. Bet dar aš relėtinu, nes mes bendraamžiai, žinai, jis taip paliečia tą jau tą amžių tokį, tai suprantu, žinai. Tik tai, vat, jis vaikų neturi, jeigu turėtų, tai iš viso būtų labai relatable, žinai, tada jau viskas. Gerai, toliau tęsiam, Marijos, visai faini klausimai. Personažas, kurio nenorėtum vaidinti ar pakartoti? Tai kad nėra, nežinau. Nes jis nieko nesamoningo suvaidinęs. Ai, esu tokių nesamoningų suvaidinęs. Atsimenu, didžiulė gėda buvo. Nu. Mes kažkada, nu dabar kažkas išdygins. Mes kažkada su Gyčiu buvom, ne Šimelionį, su Gyčiu Lemkiu kartu, kai buvom studijose, esam nusifilmavę vienoje reklamai. Labai prastoji. Kokioj? Ten ar Lemonus, buvo kažkai elektronikos reklama, bet ten mes tokie, žodžiu, ten indienai nepavyksta užkurti ugnį tipiją ir mes ateinam tokie du superherojai ir čia laidus traukiam ir čia pajungiam lemputį. Mes tokie ten super, žodžiu, esam, nu, labai nelaimė. Tai va, kur jie leido? Ne, žinau, kur jie leido. Telkė? Ne telkė. Okay. Telkė nemačiau, mačiau... Ne, social dar paskui paskaisiu, dar atras kas nors gal, aš ten dar liktai galima atknysti. Kažkur. Social media? Ne. YouTube'ai? Google. Ok. Rasim. Nu, tai to nenorėčiau pakartoti. Mes ten gavom gal 30 minutų, ten nelaimė buvo. Nežinau, kodėl mes tikom. Nu, jau reikėjo tikriausiai. Nu, jaunystė. Jaunystė. Nu, gerai. Mhm. Einam dabar prie... Sorry, nusikosiu. Prie... Mums dabar reiktų reklaminio interpo, kad kokias pastylės reklamuojame. Aha. Žinai, kur taip... Yellow Revoice. Kaip matot, nepadeda. Prie tų bairiukų. Ne veganas, yra Tomas, ne? Taip, yra Tomas. Fainas bičas važiuoja iš Akmenės. Ten dar pas mus nujoje Akmenė gyvena. Nu, tai dabar jau bus nesąmonė. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 klausimėlių nuo jo. Gerai. Gedautai Pimpaliauskai. Okay. Laikote save durnu ar jokingu? Ar abu? Ir kodėl? Ne, tai jokingu, nelaikau aš savęs durnu, bet kartais pasakoju ir kur durnai kažką pasielgiau. Čia geras klausimas, nors pradėjo taip nerimtai, bet visai geras. Čia jisai labai įdomių kreipinių į tave yra sugalvojęs, kūrybiškas tai žmogus. Kūrybiškas, mm-hmm. Be galo. Tai aš kartais pasakoju, kur ant senos kaip tu durnai pasielgiai kažką, bet ne, nu, nemanau, kad durnas esu gal labiau jokingas, tikiuosi. Ne, tu taip egzaminus išlaikęs žmogus, ne, negali egzaminą, būti durnas. Ne, tai nieko nereiškia, aš manau. Reiškia, ta prasme, nieko. Aš, Matėka, gavau vos ten 30 kažkiek. Na, aš savos lietuviai. Bet lietuviai, va, gerai pavarėjau. Ir dabar rašau kažką, nesąmonė. Nu, tai kompensuoja tą trūkumą. Tikriausiai. Per praktiką. Gerai, Gediminai Pavlitai. A, matai, pavardėm jokavom, kad jis netą. Gerai. Kill, Mary, Fuck, Riaubiškytė, Šimonytė, Feniksas, Kristina iš TikTok.
Nežinau, kas yra Feniksas. Irgi nežinau. Ne. Palakas. Rubiškite, tai mes tapom, va čia tavo podcastas su mano draugais tapo, kur vyksta Kill Mary Fuck. Matai, kaip blogai nereikia. Kur ritasi? Ja, kur ritasi viskas. Tai fantazijos.lt. Nu. Gerai, kas Kill Mary Fuck? Rubiškite, Šimonytė, Feniksas, Kristina. Nu, jeigu nežinom tos Feniksas. Nu, tai mes ją jau žūdom. Nes nežinom. Nu, gerai, tada Rubiškite ir Šimonytė. Šimonytė Mary. Okei, okay, Rubiškite, fuck. Nu, tai kas beliko. Tai čia jau atmetimo būdu. Aš Rubiškite, man reikia dar čia... Kur... Nu, čia Tarasovinė. Ai, Tarasovinė. No. Ai, nu tai gerai jau, tada taip nu, ir palikim. Nu, ką padarysiu, nu? Aš gal jau, jeigu reikia... su Šimonyte gal kokį įstatymą prastumčiau gerą. Gal visai nieko. Ką norėtum prastumti? Teatro reformą. A, kad gautumėm daugiau salių. Didžiuosiuose teatro... Nu gerai, dabar jau rimtai praeina, ne? Jau rimtas klausimas. Nu gerai, dabar irgi daug kas gal supyks, bet yra Klaipėdos dramos teatras su milijoniniu biudžetu, ne, arba bet koks kitas valstybinis teatras. Ir esame mes trys teatrai kultūros fabrike Šeiko, Taško teatras ir KJT, taip pagal ofisus išvardinau. Mhm. Ir man atrodo, kad mes daugiau spektaklių parodom, daugiau žiūrovų surinkam ir yra tris kartus. Ir, nu, yra ta, man atrodo, netitikimas, kiek gauna valstybiniai teatrai ir kiek gauna nevalstybiniai teatrai, bet nu, aš čia nenoriu būti aukos pozicijoje, ar mes vargšai mažai gaunam, bet nu, sorry, yra taip. Tai aš manau, kad reikia teatro reformos. Taip, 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 taip. Ir dar plus, kad kai nori gauti salės, taip. Reikia susimokėti milžiniškus pinigus. Taip, tiek, kad spektaklis kainuoja kartais. Taip, kad parodytum. Taip, turėtų būti kažkokia, nežinau, kažkokia didelė nuolaida nevyriausybininkams. Nu, tai, tai aišku, ten nėra, kad visi ten griežtai neįsileidžia, ten visi kiek ir padeda, bet nu, kažkokia turėtų būti ten 15 spektaklių per metus ten nemokamai, mm-hmm. nevalstybiniams. Tai aišku, aš ir manau, kad kažkada Lietuvos kinagi studiją sunaikino ir paskui po daug metų pradėjo ir pasirodo, gal reikėjo ten viską sunaikinti, kad, kad padarytume tokį kiną, kurį dabar darom, aišku, dar yra kur aišku aukti. Tai reiktų tos teatro reformas, tai dėl to, dabar, tai dėl to norėčiau gyventi su Šimonyte. Tai Šimonyte, jeigu girdite, ja, yra jeigu toks mes, žmogus, čia, bet dėja vedęs. Dėja vedęs, bet... Nu kažką gal. Kažką. Romanas aš Šimonyte. Nu, meilis trikampis. Taip. Džediminai, Paulauskai, ar tenka susidurti su kūrybinėmis krizėmis? Aš nemanau, kad tą krizę nepavadinčiau. Tai jeigu jau nieko nesugalvoji, tai man toksai geras, pas, jeigu taip jokių minčių naujų nekyla, čia ne šiaip kūrybai, šiaip gyvenime. Tai man toks geras stabdis, kad žiūrėk, reikia kažką sau leisti nuvažiuoti pailsėti, kažką padaryti, nuveikti kažko nesisuk darbuose, tai būna. Ką paskutinį kartą leidai savo? Nu, vat, iš to tokių malonių dalykų. Čia gal labai prastas pavyzdys, aš jeigu būna labai daug renginių, tai tada leidžiu su vakare užsisakau pizzą ir tiesiog nieko nedaryt, valgyti pizzą ant sofas ir žiūrėti kažkokią nelaimę. O, ten, čia mano nu, čia kiekvieno savaitgalio toks. Klasikinis pasirinkimas. tai šitą sau leidžiu, nieko leidžiu, tada sau nedirbti pusdienį. Pusdienį, o dieve, kiek daug. Nu, ta prasme, gan dažnai tie pusdieniai dabar žiūri atsiranda, tai gal čia... Tai čia aš ironizuoju, nu, tai nedirbti, nieko. Nu tai jo. Savaitėlės nedirbtų savo. Jo, arba... Žmogau. Tada su vaiku stengiasi daugiau laiko praleisti, nes tas kažkaip ir padeda kartais ir pakrauda. Tai va taip tos krizės. Nu, gerai. Gediminai POV. Okay. Kaip jūsų šeima žiūri jūsų veiklą, ar jaučiate palaikymą? Na, aš kaip ir sakiau, būt, nu, nemėgsiu dar savęs įvadyti, bet komiko žmona, manau, labai sunku yra. Nes tu girdi visus blogus bajerius ir tada turi skaiti, jo, jo, varyk į priekį. Ne, tai aišku, palaiko. Palaiko tiek šeima, tiek sesė, tiek mama, bent jau kol kas neprie... Mama tik sakė, tu tik nesikeik tenai ant scenos. Nes ten žiūrėjo kažkokius kitus komikus ir kad daug keikėsi, palaiko. O keikėsi ar ne? Aš? Kartais keikėsi. Nu, man atrodo, čia nėra būtina, bet kartais tai gali padėti, aš tai kažkaip nebijau. Ir, nu, vis tiek stand-upas yra visuomenės veidrodis ir kaip be būtų liūdna, pas mus daug keikėsi visuomeniai. Čia stand-upas visuomenės veidrodis, tai ir teatras visuomenės veidrodis. Tai nu, bet nėra klausimas, būtina, bet nėra ar teatras bėra visuomenės veidrodis? Nu, šiaip jo, nes teatras gal yra, kas čia susimumės, su kuo kalbėjom, kad kaip
žirgai senai, nu, tarsi, kažkada buvo pagrindinė, žinai, priemonė, dabar žirgai jau yra tik aristokratija dinėje. Tai yra tame faktorius, gal, kad teatras biški pasiema tokį elitizmą, aišku, ne visi teatrai, tai jo, gal tada ne teatras visuomenės veidos, o stand-upas visuomenės. Ir gal dėl to jisai taip ir važiuoja, žinai. Gal dėl to jisai taip ir važiuoja, kad net mūsų ateina pasižiūrėti. Gerai. Aš apie šitą beje norėjau pakalbėti. Gediminai Povilavičiau, koks jūsų ūgis? Ar jį laikote trūkumu ar privalumu? 1,97 kaip Snoop Dogg arba kaip Manto Kalniečio. Wow. Tai va, tai aišku, mano pirmas nedarpas, pats pirmas buvo vien tik apie ūgį, kad aš dariau tokį, kad yra visuomenės grupė, apie kurią nieks nekalba, tai žmonės virš 1,90 m. Tokia ir aš jau ne pats geriausias blynas tenai buvo, bet nu, pirmas tai vis tiek. O kokia tavo išmera kojų? 47. 6-7. Bet netrodo. Netrodo. Gal šita 6. O tai pavyksta gauti? Pavyksta. Ja, turiu problemų su rūbais, bet nu fainai. Kabinu modelį. Ne, visi galvoja, kad kai aukštas žmogus kabini modelis, aš tai kabinu lemputės. Kalėtų būti, kad paveikslis. Nu, čia bairis iš pirmos ten. Mano pirmas buvo apie 1,90 m žmonės, kad pats pirmas tai čia iš to. Bet tai klausy, Gedai, aš tau noriu priminti. Jo. Tugi, ant kojukų vaikštai. Nu, tai ten tiek ir vaikštau ten. Jo, vaikštau. Ant kojukų, tai reiškia, kad tu dar paaukštėjai, pailgėjai kiek? Kiek nu, tai yra? 3, nežinau, 4, nemokant labai aukštų kojukų vaikščiat. Bet tai klausyk, tai vis tiek tada, ar tau nėra baisu taip aukštai? Mes ten nesenai apšildžiau vieną komiką, žinomės, nežinau, ar, nu, Markas Žukauskas apšildžiau. Ir mes kalbėjom, kad kolega kitas labai mano jaudinasi. Sakė, kad yra, sako, jis yra pastebėjęs koreliaciją, kad kuo aukštesnis žmogus, tuo mažiau jaudinas prieš lipdamas į sceną. Šiaip nežinau, ar čia tiesa. Tai va, iš tos pusės gal ir padeda. Bet aš turiu kažkokį keistą kompleksą, aš bijau aukštų žmonių. Na, nepatinkai. Dar aukštesnių už tave? Jo, aš labai nemėgstu. O tu dažnai jų tokių sutinkai? Nu, kartais netinku, arba panašiau sūgio. Aš jų nemėgstu. Aš atsimenu, buvo ten vaikas dar buvau ir buvo Europos krepšinio čempionatas, ten Panevėžy rungtynės ir čia varom krepšininkų parašus pasimsim ir ten visi varom, aš taip nuėjau. Važiuojam, nepatinka man. Nebesu aukščiausias. Jo, nežinau, kas, čia gal kažkoks biologinis augimas, kad yra gyvūnas už tave dar didesnis, bet aš va nemėgstu už aukštesnių, aukštesnių, taip jeigu ryškiai už save žmonių, tai nemėgstu. Koks tu keistas. Gerai, kad retai sutikti, nu kažkokia nesąmonė. O tu įsivaizduok, man. Kaip tau jaustis, ar ne? Ir tai aš dar nesu jau tokia jau žemutė. Mes, kai studijavom, pas mus buvo, kaip sakiau, daug mergų, nu, filologija, režisūra, tai kai kurios buvo žiauriai aukštos mergos, kai kurios buvo žiauriai mažytės. Ir tokia, žinai, ta prasme, aš tokia per vidurį. Ir vat kaip toms mažytėms visada galvotų, jos visada, vat į pasaulį taip turi žiūrėti. Ir net ir man su mažai žmonėmis nepatogu, žinai, nes jie vat taip su tavim kalba. Tai gal... Va taip man visi žemės žmonės. Nu? Man visi yra žemės žmonės. Tai aš per pažiūrį nesprantu žmonių ūgę, nes man sako, oi, toks žemas. Nu tai... Man, ne, kaip ir visada... Man, ar, jeigu ne lygiai akių lygis, tai man jau žemas žmogus, viskas. Tai va. Tai čia trūkumas ar privalumas? Nu, tai privalumas, aišku. Nežinau, tikriausiai. Daug valgų. Gal minus. Gerai, Povka Gedai. O. Su kuria šou pasaulio žvaigždė norėtumėte atlikti bendrą pasirodymą? O. Su šou pasaulio žvaigždė. Vava. Šiaip ne, gal su Stonku man, vis tiek aktorius irgi jokauja, tai gal su Stonku būtų įdomu. Šiaip norėčiau su Kernagiu amžinatilsi tiesiog pabendrauti. Čia tai faktus norėčiau su Vytautu Kernagiu. Net netlik nieko, tiesiog nežinau, taip atsisės kur nuo geroj vietoj su kokiu geru gėrimu ir pakalbėti valandėlę. Labai norėčiau. Žiauri geras šitas, jo. Na taip, čia toks. Dar kažkaip neseniai man Facebookas išmetė jo jaunystės tokią nuotraukas, tais plukai, žinai. Tai va, norėčiau, čia jau aišku neįmanoma, bet tikriausiai su Vytautu Kernagiu šiaip tiesiog pasidėti. Gal kada? Gal kada? Ant debesies. Ant debesies. Mm. Palak, praleidau. Jo, Gediminai Paulavičių. Mm-hmm. Kokia jūsų nuomonė apie šio laikinį teatrą? Biškiai ulėtėm šitą temą. Tai jo, tai nieko, tai gera nuomonė. O kas čia gali būti blogo?
Nu va, čia kaip ir, tik sakau, va, man kas patinka stand-up'e ir čia ir buvo straipsnis nesenai, kad teatras turi tobulėti, dabar neatsimenu autorės, bet kad teatras turi tobulėti ne techninę, o emocinę prasme. Tai man atrodo, kad šitas fainas yra stand-up'e dalykas, kad yra, vadinkim, kėdė, mikrofonas. Gal, ne, aš tenka realiai mikrofoną ir kad žmogų matytų. Tai tikrai man smagu, kai būna tas aspektas, ko manau, gali teatras pasimokyti iš stand-up'o, kad gal nereikia ten techniškai super sudėtingo spektaklio, kuris ten kainuoja tūkstančius, negali išvežti gastrolės ir visą kitą. Bet nežinau, aš tai ten nesu kažkoks... kad man tai smagu, kad Hebra kažkas, visi kažką daro, man gali patikti ar nepatinkti, ir mangi neverčiai, man gali tas patikti, tas nepatikti. Šį gal laiką nebėgau šokio teatro, šiaip pradėjau truputį mėgti. Ne tai, kad nemėgti, man neįdomu buvo, labai paprasta. Nu ir man atrodo, čia labai fainai, kad yra pasiūloti, kažkam patinka Reima, kažkam patinka OKT, kažkam patinka Gudmanai, tai dar kažkas, kažkam dar. Tai labai fainai, kad yra skirtingų žanrų, kaip ir stand-up'e. Ir kiekvienas susiranda savo, tai... Dabar, kai jūs sakė, kad nereikia... Man tik tas, gal, kad aš ne, kad gali... Aš čia gal taip truputį duriu pirštui valstybinius, kad, ir, bet tai irgi ne, nėra 100%. Bet, nu, tikrai nereikia ten 500 lempų. Taip, taip, taip. Tai va, kad būtų fainas spektaklis. Sumatė spektaklį, kur nieko, laukia vaidino su stalu ir kėdė, ir buvo vienas fainiausių spektaklių. Tai va. Tai va, apie šitą, žinai, kažkaip priminiai, iš karto taip man akise pirmas vaizdas, tai gyvenimas dar prieš akis, kai jie tai, ar taip, tu įsimetęs? Taip, nu, kur tiesiog implikos scenos, kur, žinai, istorijas ir jos, tu jas matai, nu, taip visai, taip vaizdžiai aktoriai suvaidina. Taip, gyvenimas prieš akis daug kartų esu matęs, man labai patiko tas darbas, ir, tai va, labai geras pavyzdys. Mm. Ir ten nieko nereikia, šešios kėdės. Jo, ir be šviesų jie be garso suvaidintų ir būtų super. Taip. Nu, aišku, tas padeda, bet tikrai būtų dėka blogiau. Tai va. Kirilo Glušajevo, jeigu ką, bus repertuare. Taip, toliau. Povilovskį, Gediminskį, ar galėtumėte įvardinti tris būdo savybės reikalingas scenai? Tai drąsa. Aš kaip jokauju kažkada, kad be drąsos nelabai kai ir turiu daugiau gyvenime. Tai kažkada, nieko neturiu daugiau aš be drąsos gyvenime, jeigu sugebėjimu. Tai manau, kad drąsa yra, aišku, visada pirmas. Čia tiek teatre, tiek gal komedijoje. Antras, tai būdo savybių. O ne taip yra įvardinta. Būdo savybės reikalingas. Būdo savybės. Senai. Na, aš manau, kad vis tiek žmogaus kažkoks vienokia ar kitokia išmintis, ir ta išmintis gali būti labai skirtinga. Tai gali būti dvasinė išmintis, tai gali būti kažkokia knygų išmintis, tai gali būti kažkokia gatvės išmintis, a ne? Tai kažkoks tai žinių bagažas, nes, nežinau, ten vieni skaito, nežinau, Aristotelį, kiti ten medituoja, o kiti ten gal benami kalbina gatvį ir gali prieiti prie to pačių išvadų. Taip. Tai man atrodo, kad kažkokia tai išmintis, bet čia ta išmintis plačiaja prasme, taip, čia taip. Nežinių bagažas. Nes, nu, tu reikia turėti kažkokius įrankius, kaip ten tą daryti. Ir dar vienos reikia. Nu, jeigu išspausi. Nu, man atrodo, kad reikia labai lengvo dzin kartais, nes... Nu, man sunku kartais matyti kolegos, kurie super ten jaudinas prie spektaklį. Aš irgi kartais labai jaudinos. Ir mane net kartais nervuoja, nes ten irgi negali kažkaip pajokauti, nes man tai kaip tik padeda kažkaip negalvot, kad čia eisim bus didžiulis spektaklis. Tai, nu, ir aš kartais, ir kartais galvoju, čia, ką aš čia nervuojas dabar. Tai man atrodo, kad labai yra psichologiškai sveika lengvas toksai, truputį dzin, tokia lengva. Gal ir negerai, gal kažkas mane pritartų. Bet, nu, man gaila žiūrėti, kai ten ar stand-up'e, ar teatre Hebra prieš spektaklį ten sėdi sienom kampais vaikšto ir ten labai kankinas, tai, nu, nesveika, nu, kam to reikia? Nu, gadina tarp, savo nervinę sistemą gadina. Tai taip, jos kai lygos prasideda, čia labai taip, paprasta, lygos prasideda taip toliau ir, aišku, tai gali padėti. Tai ačiū Dievui, bet nereikia gal kankintis. Taip. Šiaip visur gyvenimo tas lengvas dzin. Taip, taip, naudingas. Yra welcome, nu, jo. Protingas, pamatuotas, paskaičiuotas. Gerai, Povilai Gediminskai, ką laikote savo idealu? Idealu čia apie žmogų tikriausiai kalba. Man gal idealas yra
Kaip pavyzdžiui, aš būna su vaiku, einu į ten žaidimą aikštelę ir visą kitą, ar ne, ir aš, tai man toks idealas, aš ten matau kartais ir pats kartais irgi būnu toj žaidimo akimirkoj, pavadinkim, tai man idealas tas, kur ten koks mama ar tėtis va ir būna tuo momentu tik su tuo vaiku. Man idealas, čia net neturiu konkrečių žmogaus, bet tas buvimas čia ir dabar, kad kartais, nes mes ten per daug nagrinėjom praeitį, per daug galvojom apie ateitį. Per daug sėdim telefoną. Tai čia jau dar atskiras. Jo, per daug sėdim telefoną, ten vagiam realų gyvenimą iš ten, nu, ta kaina. Tai man atrodo, kad va, man tas idealas, tai čia ir dabar būt, nes aš irgi ten kartais per daug galvoju apie praeitį, ateitį ar dar kažko, ne apie dabartį. Tai va čia tas idealas būtų, tai būt čia ir dabar. Nu, vėlgi, nieko naujo nepasakau, bet... Nu, bet fainai, labai išmintingai. Bet, nežinau, ar išmintingai, bet man tas yra. Kai... Man vyras vakar sakė, kad aš esu addicted, nes aš per daug knygų skaitau. Ir tipo, kad irgi vagiu iš realaus gyvenimo, žinai, laiką, nes visada... Gal ir yra tiesos, aš pats ne, visi už tai, kad žmonės skaitytų, pats irgi norėčiau daugiau skaityti, bet galbūt ir yra tiesos. Povilavičiauskai, Gediminai. Kokie yra jūsų kūrybinės ateities planai? Tai planai, tai labai paprasti. Teatre tai dar pas mus vyksta, turėsim tris premjeras iki gruodžio mėnesio, kas yra labai daug, labai daug, labai daug. Tai dar nežinau, ar... How? Kaip? Nežinau, kodėl? Nežinau, tai projektai. Nu, čia yra kvaila sistema čia dabar, kadangi Klaipėdos savivaldybė pakeitė, tai nevalstybinis gauna projektus, turi iki metų galo įvykdyti ir tada, nu, tai aišku, kad ir kenčia ir kūrybinis procesas, ir sveikata, ir kokybė tikriausiai kažkiek. Tai mums taip gaus, kad turėsim tris premjeras. Bet smagu, aišku, geriau gauti pinigėlį ir daryti premjeras, negu negauti. Aš dar nežinau, ar gal daug dalyvausiu, gal nei vienoj nedalyvausiu. O tai čia vienas dalykas. Kitas dalykas, tai aš taip vis rašausi stand-upų naujų, vis pavadinkim, bajerių. Man nepatinka žodis bajeriai, bet labiausiai atitinka. Toks labai gatvinis žodis. Jokelis toks labai, žinai, nu, bajeris toks... Pašmeikštaukime. Bajeris tokiu riebumu eina, žinai, su tokiu lošiniu kvapu. Tai gal dėl to labiau tinka. Norim dvi laidas humoro pasileisti. Ai, okei, okay. Papasakok tada, kad jau esi eteryje. Kad jau esu eteryje, tai dar bijau kažką papasakot, gal dar nepavyks, bet norim pasileisti dvi humoro laidas internete, bet ir su gyvai žiūrovais. Tai viena, pavadinkim, kur komikai sprendžia klausimus ir bedas, nebūtinai rimtas. Mhm. O kita... Na, dar nesakysiu. Dar nesam išsigvildenę, tai paskui prikalbėsiu, o nebus to. Nu, gerai. Pasakys kažkas, kad fai dar nefai. Tai žodžiu. Bet Memel Comedy Co pasileis dvi laidas. Sėkit mūsų YouTube, Instagram, Facebook'e ir taip toliau. Taip, tokie yra planai. Tai nežinau, ar spėsiu viską. Spėsiu. Norėčiau dar apie Klaipėdą parašyti, tada po tokį didelį, tai pusę valandos. Oi, tai vasara dar nesibaigė, atsisėdi po jūryje, vaikas kapsta smėlį ir tu rašai. Nu, va, kaip viskas gražiai. Nu, idealu. Gerai, paskutinis iš tavo draugelio nevegano. Trolintojo nevegano. Soriukas. Povilavičių Gediminai. Kada ir kodėl nusprendėte pradėti komiko karjerą? Biški klausiau jau. Jo, nu, tai kaip ir aš jau minėjau, kad ir kažkaip vieną kartą nejau, tai man visai neblogai pasistikė, po to sako, tai ateik čia, tada kažkaip susikūrė ta tokia graži mūsų bendruomenė iš ten visiškai skirtingų, ten vienas verslininkas, kitas vadybininkas, kitas barberis, kita yra šamanė didžėja, nu, žodžiu, va toks ten. Šamanė didžėja, žodžiu, toksai noriu didelis. Noriu su jie susipažinti. Galėsim susipažinti, gal net pažįsti. Tai ta bendruomenė ir kažkaip čia viskas ir taip užsitėsi, o kad aš ten pradėjau, tai nepradėjau, aš tiesiog nuėjau, o, man patiko ta žanras, jis dabar buvo įdomus, kodėl neužlipus neprasibandyti ir po to čia kažkaip viskas labai greitai išsisuko. Nu, super. Gerai, Povilavičių Gedai. Dar klausimus. Paskutinį vieną iš šitos. Šausi iš galvos. Jo, šiaip įprastai 5 būna, bet kadangi čia tu turėjai šūsnį klausimų tokių random. Gerai. Tai tau vieną tik tai ištrauksim, bet irgi nauja rubrika.
kad prašysime palikti vieną arba bent jau kelius durnus klausimus ateities pašnekovams. Čia ir dabar reikės, ar turėsi laiko sugalvoti? Turėsi laiko sugalvoti, va čia atnešiau, bet neišeisi, nesugalvojasi šitos patalpos, supratai. Gerai, sugalvoti. Jau dabar šausiu kokį, kur ar stoikas, ar introvertai yra gerai būti stoiku. Žinai, kokį jau dėsiu labai tokį. Filosofinis. Jo, nes jau dėsiu tokį rimtą. Nu, tu gavai jau tokį jau... Jau nerimtą gavai. Jokelių. Gerai. Nu, ne jokelių, bet tokio. Kokios gėlės labiausiai patinka? Labai man nepatinka gėlės. Man kaip dabar aš pasibėdavosiu. Nu. Nu, ką man gėlės neša aktoriam į sceną arba mokytojam? O ką nešti? Du Akropolį čekį, nu, neškia daug geriau bus. Už kokią sumą? Žinai, kur nukeliavo visas gėlės? Žmonai rankas. Tai o Masalskis, tai šis atiduoda random žmonėms? Tai va, tai... Tai žmona dar čia fainiai. Man atneškit maisto, man kaip benamiai, atneškit maisto, rūbų, pizza, kaip būtų gerai. Kaip tai būt... natšalus bus, kol ten tas spektaklis. Nu, tai galima ten čekį pizzerijos. Labai, va, labai geras, jeigu kas norit atnešką nors po spektaklio, pas tada patneškit pizzas, labai gerai būtų. Nes aš tai neturiu kur tų gėlių dėti ir sunkiai man su augalais. Man geriausias gėlės kaktusai. Man atrodo, kaktusai nelengva auginti. Nu. Aš kiek auginau, man vis tiek ten jie numirė, bet mano kaktusai yra. Tai gal tu perlaisti juos? Pasirodo įmanoma. Nu, žinau. Ne, man atrodo, net pamiršau, kad tie egzistuoja. Nepakankamai laiščiau. Tai va. Nu, tai... Tai geriausias gėlės yra pizza po spektaklio. Čia mes tiek turim per šitą žinoką... Nuleidžiu šitą, Cezarį. Mhm. Per šitą, aš jau, žinai, taip, klausausi, ką tu kalbi ir galvoju, o čia Rilsui gerai, o čia įdomi vieta, čia dabar o čia įdomi. Savo, ne? Jo. Nu, ne, tikiuosi, gerai čia buvo. Jo. Tai ką, Gedai, ačiū labai, kad atėjai. Noriu tau palinkėti, kad drąsos netruktų, kad nebijotum tų aukštesnių žmonių. Daugiau ir neturiu aš nieko apie drąsos gyvenime. Tai kad bijai aukštesnių žmonių. Nu tai... Va, tai nu tai nebebijok. Nebebijos. Retai sutinku. Šiaip beje, kašas prasidėjo, žinai, šią naktį. Šią naktį laimėjom, jo, prieš Meksiką. Tai. Aš tik bet... atskėlęs pirmas. Dar galvojau, nebūtų šiandien podcast'o, būčiau kėlęs žiūrėti. Jo, bet žinau, kad rytoj pusė pirmos. Jo, taip. Bet kai šitą išleisim, čia jau bus tokios senos naujienos, taip kad... Bet tikėkime, kad viskas gerai, laikau užpygas, palaikau. Ir... kad tie stand-upai važiuotų taip, kad taip gerai važiuotų, kad man tas stonkus tave pasikviestų ir sakytų, davai, varom daryt kažką. Nežinau, dar pasakiau tą stonkų, nežinau, ar norėjai, kokį, kad... Nu, tai... Nu, vis tiek, aišku, gerai. Ant ližuvio galo, kad čia... Pinigų bus gal. Gal pinigų bus. Nu, gal kokį vėl. Nu, vis tiek kažkaip tam būtų reikus. Teisingai. Tai va, nu, tai toj klaipėdėlėje, ne? Galim būti menininkais, bet reikia būtų nusipirkti klaipėdėlėje. Viskas. Ačiū tau labai. Ačiū tau. Yeah.